Labadiena portalo lrt.lt skaitytojai ir žiūrovai, su jumis ir vėl tinklalaidė Čempionų pietus, ir šį kartą joje vienas aš, vedėjas Paulius Subera, ir du mano svečiai, tai Paulius Malžinskas. Sveiki, Paulius. Vilniaus regiono futbolo sąjungos vadovas ir kandidatas į LFF prezidentus, bei žurnalistas Skirmantas Malinauskas. Labą. Tai pirmiausia, pradedam, Skirmantai, nuo tavęs. Gerai. Buvai žurnalistas, paskui išėjai į politiką, iš dabar baigiai politinę karjerą bent jau kurį laiką ir nusprendėjai daryti videoblogus, ir labai daug rezonansų visuomeniai sukėlė tavo videoblogai apie futbolo federaciją ir būtent apie vieną iš jo pilkųjų kardinolų, Arūną Pukelį, dar vadinamą Švinium. Gal gali trumpai papasakot, koks tavo santykis su tuo žmogum aptariamu ir kodėl tu nusprendėjai apie jį būtent daryti tuos video? Iš tikrųjų, labai trumpa pastaba, kad ne bent jau trumpam iš politikos, bet į politiką tikrai jokių planų grįžti nebeturiu, o nes visą laiką būna įdomu žmonėm, atrodo, gal tai kažkoks politinis projektas, o iš tikrųjų dabar labai laisvai darau to savo video, ir kalbant apie Švinių, tai situacija yra labai paprasta. Aš turiu labai gerą savo draugą iš Tauragės, bendrą mokslį, su kuriuo Jungtinėse Amerikos valstijose kažkada dirbom studentavimo laikais ir vienam kambarį gyvenom. Ir kai aš rinkausi temas, jis man tiesiog pasiūlė, sako, klausyk, kodėl tu nesi padaręs nei vienos temos va tokios. Ir aš pradėjau domėtis, kad turbūt daug yra žmonių, kurie yra rašę ir darė video apie Švinių, pamačiau, kad jų praktiškai nėra tokių video. Padariau pirmą, tiesą sakant, padariau jį visiškai iš kitos pusės, ne apie futbolą, o apie jo kriminalinę praeitį. Kai kurie dalykai buvo vieši, kai kurios dalykus susiradau, bet aišku, tada teko pasikalbėti su savo kolegomis žurnalistais, kai atėjo reikalai iki futbolo, ir tada jau prasidėjo tema pradėjo gilėti, pradėjo aiškėti iš tikrųjų, kokios ten yra problemos, kokie yra Švyniaus interesai futbole, kiek jo darbai ir jo žodžiai sutampa ir kiek prasilenkia, o svarbiausias dalykas man buvo, kad na, aš labai aiškiai pamačiau, kad tai yra akivaizdžiai žmogus, kurio rankose šiuo metu yra Lietuvos futbolas. Tai yra, jeigu mes kalbėtume apie federaciją, tai tikrai ten, aišku, visada yra valstybės kažkoks dalyvavimas, ten kalbant apie vaikų ruošimą ir taip toliau, klubai, bet federacija ir vykdomasis komitetas šiuo atveju po tam tikrų sprendimų, pakeitimų nepatinkančių žmonių ir taip toliau suspendavimų atsidūrė Švyniaus kišenėje, ir man asmeniškai kaip Lietuvos piliečiui tai sukelia daug klausimų. Arūnas Pukelis daugiausiai turbūt žinomas visuomenėje dėl to smagaus, nelabai smagaus fakto, kad Henriko daktaro sūnų bagažiniai pavažinėjo, ir ta tokia dėmė ir tas toks tas vienas nusikaltimas, dėl kurio jie ten susitaikė, yra toks lyg ir juokingas ir tuo pačiu parodantis, koks tai žmogus. Bet iš tikrųjų tai žymiai tamsesnė praeitis yra šio žmogaus. Arūnas Pukelis Švininė yra viena iš tų sisteminių grupių, kuri užsiminėjo reketų, turto prievartavimų, kontrabandą. Yra žmogžudystės, yra žmonių grobimai, ten vilkikų grobimai ir taip toliau. Vienintelis dalykas, man teko labai nemažai kalbėtis su teisėsaugos pareigūnais, kurie susidūrė labai iš arti su tomis bylomis, yra tyrę tas bylas ir taip toliau. Su dabartiniais ir buvusiais policijos vadovais yra tekę tą temą kalbėtis. Vienintelis dalykas, kad tos ypač agresyvios gaujos, ar ne, ar mes kalbėtume apie daktarus, ar apie gaidjurginius, ar apie tulpinius ir panašiai, kurie užsiėmė labai smurtiniais nusikaltimais ir taip toliau, jie turėjo visą laiką ir didesnį visuomenės dėmesį, ir teisėsaugos institucijų buvo ten mestos pajėgos, ar ne, Šiaulių princai. Bet kai mes kalbam apie Švinių, jisai labai sėkmingai visą laiką išvengdavo ir atsakomybės, ir didesnio dėmesio, jis labai greitai perkelė savo veiklą iš Lietuvos į Vakarų Europą, jo, sakykime, ten su grinų dideliais pinigų kiekiais jis buvo sulaikytas Vokietijoje ir taip toliau, bet žmogus, kuris labai greitai išplėtė savo įtaką, dar daugiau savo didžiausius turtus ir įtaką, jisai susikrovė ne Lietuvoje, bet būtent persikėlęs į Baltarusiją, pakliuvęs iš tikrųjų prie turtingiausių žmonių, į Baltarusijos prezidento Aleksandro Lukašenkos aplinką, su jo vyresniuoju sūnu, su Čižu, kuris tuo metu buvo jo kišenė, ar ne, kaip galbūt kalbant apie Rusiją, tai būtų Rotenbergai arba ten Milleris, arba kiti ten Sėčinas iš Rosneft. Žodžiu, tai yra žmogus, kuris pakliuvo į ypatingai, sakykime, aplinką, kurioje daug pinigų įtakos, yra kiti klausimai iš čia kylantis, pavyzdžiui, ar įmanoma daryti iš tikrųjų tokio masto, pavyzdžiui, per Magnus Group verslą Baltarusijoje, net bendarbiaujant su specialiosiomis tarnybomis Baltarusijos, kodėl patys oficialūs Baltarusijos asmenys yra, man dar dirbant 15 minučių, mes apie tai esame rašę, tiesiog nukreipia žmonės į Pukelį kalbėtis apie verslo reikalus, kai jie ateidinėja į Baltarusiją, apie tai galima daug kalbėti. Bet tai yra žmogus, kuris bet kurio atveju yra iš kriminalinio pasaulio, ir tai yra žmogus, kuris mano įsitikinimu yra nenutraukęs tų ryšių, galbūt jis dabar tikrai nebėra
jau tas mastelis, kad jisai fūromis cigaretės vežiotų arba ten vyktų kažkokie susišaudimai per pagirimus ar ne, bet tai yra kitas mastas, bet mes, sakau, visai neseniai turėjom bylų. Henriko daktaro, tiksliau sakant, Henriko daktaro ta byla, jinai yra, man atrodo, mažiausia, tai tiesiog parodo mentalitetą, kad jis gali surinkti greitai jam reikiamus žmonės, atvažiuoti keliais automobiliais, įsimesti kitą žmogų į automobilį ir už tai netgi ta byla iš tikrųjų subliūkšta, jie tiesiog susitaiko, nors mano galva kitas žmogus daugeliu atveju atsisėstų štai už tokius, ypač ne vieną kartą teistas. O jo didžioji problema yra visai ne tai, tai yra didžiulė įtaka ir ką aš, pavyzdžiui, dabar jau tolimesniuose savo video darau, tai stengiuosi parodyti iš tikrųjų jau nebe futbolo kontekste, bet bendrai kontekste, kas šiuo metu yra Švinius. Pauliau, ne vienus metus yra ta dėmė ant futbolo užkritus, kad futbolo valdo banditai, federacija valdo banditai, ar šiuo metu federacija yra turinti daugiausia banditų savo tarpe? Su kuo lyginat, Pauliau? Su ankstesniais laikais. Visada buvo ta dėmė, sakytų, o tai futbolas čia banditų valdomas, bet... Tai nežinau, čia ir Skirmanto laidas visą futbolo bendruomenę žiūrėjo ir aš tą minėjau, tai tos istorijos, kad banditai buvo šalia futbolo ir dalinus įtaką zonas, kai minėjo ir Skirmantas pats Gribojedovas. Paskui istorijos, kai, vadinkime, vyko federacijos prezidento rinkimai Liutauro Varanavičiaus ir delegatai prirakinami kažkur tai viešbutyje prie radiatoriaus uždaromi. Tai faktai, tai iš tikrųjų yra faktai ir kad jie buvo šalia ir yra. Tai vėl Arūno Pukelio atėjimas, sakysime, tasa kažkokių tai tokių įvykių ir jokių būdų, tai nereiškia, kad futbolas štai dabar atėjo švarus, bet aš bendrai gal prasme pastebėčiau turbūt tokią tik pastabą iš bendro konteksto, kad turbūt kažkoks tai tas kriminalizavimas veiklų Lietuvos turbūt iš vis persikelia, sakysime, veikla persikelia į kažkokius kitus lygmenis, į kažkokias kitas sferas ir tas legalizavimas ir kažkoks tai reputacijos dalykai dabar nėra 90-tieji ir dabar turbūt niekas nesišaudo gatvė ir kaip Skirmantas sakė, niekas turbūt jau ir negrabė vilkikų, fūrų. Skirmantas nebijo, jeigu bagažiniai būtų. Tai va, tai viskas vyksta kažkokiam kitam lygiai galimai, tai tik tai tie. Jūs pats nusprendėt kandidatuoti LFF prezidento rinkimuose, šeštadienį vyks tie rinkimai. Įsivaizduokim, kad nutiktų tokia daugelio, sakykime, neįmanoma situacija ir leidžiama Pauliui Malžinskui laimėti tos rinkimus. Kaip jūs įsivaizduojate darbą tokioje aplinkoje, kokį nupiešė va dabar Skirmantas ir kad federacija iš esmės sėdi vieno žmogaus kišenį? Tai darbas labai paprastas. Mano rinkimų programoje, rinkimų, sakysime, leitmotyvas yra klubų įtraukimas į federacijos valdymą. Tai jeigu, sakysite, įvyks šitas neįtikėtinas dalykas ir tapsiu federacijos prezidentu, tai reiškia, bus patvirtinta ir mano rinkimų programa. Į federacijos valdymą ateis klubai. Tai reiškia, kad turės būti šaukiama neįlinė LFF konferencija ir visa bendruomenė, klubai, visa futbolo bendruomenė, asociacijos, regionės, kurios dabar yra visas naujai, sakysime, naujas dalyvių ratas turės išsirinkti savo vadovus. Tai toks pamąstymas. Esat nušalintas nuo vykdomojo komiteto dėl ten tam tikro skandalo, kad atskleidėt informaciją Facebook'e. Ar nebijot, kad šeštadienį prasidedant konferencijai būsit nušalintas ir nuo kandidatavimo, sakys, ne, su tuo, ką jūs padarėt, kandidatuoti jūs negalit. Ar turi federacija šitoje vietoje teisinių svertų, kad tie rinkimai šeštadienį būtų iš vis vienpusiški? Federacija turi bet kokius svertus. Be jokių teisinių argumentų suspendavo vykdomojo komiteto veiklą vienas, paskui be jokių kažkokių tai teisinių argumentų ir be jokių etikos komiteto sprendimų nušalino nuo UEFA inspektoriaus pareigų. Tai jinai turi argumentų, abejonės ir tam tikrus nuogąstavimus esu išsakęs ir Skirmantui paskutiniame pokalbėje, bet kažkaip tai spekuliuoti šito fakto ir kažką tai, sakysime, daryti kažkokį supriešimą, leis dalyvauti, neleis, aš dabar nenorėčiau. Tiesiog reikia palaukti šeštadienio LFF konferenciją 12 valandą ir pasižiūrėti. Įsivaizduoju, kad ten ilgai turėtų trūktis visas ten tvarkaraštis, labai ilgas dienotvarkė. Darbotvarkė tikrai ilga, tikrai ilgai trunka balsavimai ir balsavimo atmosfera tokia, nežinau, kaip šį kartą bus organizuota, kokios procedūros, bet, sakysime, iš praeitų konferencijų patirties, tai įsivaizduokit, 95 žmonės balsuoja apie 4-5 valandas.
kiekvienas žmogus įeina pasirašyti, jinai pasirašo begalę dokumentų, žmogus stovi su kamera, filmuoja. Ir tada meta biletenį, tai yra filmuojama, už ką balsuoja? Ne, filmuoja tiesiog, kas įėjo, kad pasirašė, pati balsavimo procedūra sudaroma tokia visiškai tokia įtampos atmosfera, sudaroma kažkokia, sakysime, labai, labai įdomus tas balsavimas. Čia tie rinkimai, kai Danilevičius buvo išrinktas, ne? Ne, tai ne tik Danilevičius, ir kai Arūnas Pukelis buvo renkamas, irgi vyko slaptų balsavimų, tai sakau, balsavimas truko apie virš 4 valandų, 95 žmonių. Tai įsivaizduokit, po vieną žmogų įeiti, pasirašyti, tada išduoda biletenį, kitas žmogus tą biletenį pažymi, tada kažkur tai eini prie kažkokio kitą kampą, prie kažkokio stalo, įmeti, tada kitas žmogus išeina, apsauga pakviečia pagal pavardę kitą žmogų. Nu, visos šitos procedūros taip jos vyksta. Didesnis saugumas negu Seimo arba prezidento rinkimuose Lietuvoje. Tikrai, tikrai atsakingai galiu pareikšti, kad Seimo rinkimai, sakysime, rinkimo apygardos ar kažkur tai čia yra. O kokia šiaip yra atmosfera LFF vykdomajam komitete? Jūs buvote ilgus metus jau narys. Kaip vyksta ten tie posėdžiai? Ar kaip papasakoja, vat, pavyzdžiui, Skirmantas ir kiti žurnalistai, kiek yra rašę, federacija sėdi Švyniaus kišenėje. Tai aš taip įsivaizduoju, kad jie eina Arūnas Pukelis į kambarį, visi atsistoja, išreiškia pagarbą ir ką Pukelis šneka, visi klausos ir viskas sutinka. Kaip yra iš tikrųjų? Nežinau, turbūt neetiška būtų, kaip be būtų, mes vis tiek esam kolegos su kitais vykdomo komiteto nariais ir dabar kažkaip leistis į pokalbį apie vykdomo komiteto darbą iš vidaus, turbūt ne visai būtų etiška iš mano pusės. Mes ne kartą esame siūlę, darykime tiesioginės vykdomo komiteto transliacijas, nes labai atvirai matome, vyksta Seimo komiteto posėdžiai. Saugumo komiteto posėdis, sporto reikalų, jaunimo, įvairių komitetų, kur svarstomi iš tikro aukšto lygio, sakysime, klausimai, įstatymų, kažkokie. Ir pinigų ten daug. Ir finansai, ir iš tikrųjų labai svarbus klausimai visai Lietuvai. Ir iš to nedaromas slaptumas, posėdžiai transliuojami, galima juos pasižiūrėti, kokios vyko diskusijos, kai apie klausimus, kai kas buvo pristatyta, kokie argumentai ir taip toliau. Tai mes esame teikę ne kartą, transliuokime vykdomo komiteto posėdžius tiesiogiai. Tai priemonės dabartinės tą leidžia labai lengvai padaryti. Tai bus suteiks kokybinės, sakysime, vertės patiem posėdžiam, nes vėl nepaslaptys, vykdomo komiteto posėdžiai yra buvę trukę ir 10 valandų, ir 12 valandų. Tai o kokie tokių argumentai buvo, kad nedaryti tiesiogiai? Slaptumas, konfidencialumas. Lygiai tais pačiais argumentais remiasi neviešina vykdomo komiteto protokolų, jūs nerasite. Lietuvos futbolo federacija, visos Lietuvos futbolo federacija neviešina savo sprendimų, kokie buvo diskutuojami klausimai, kaip kas pasisakė, kokios buvo pateikti argumentai. Visa Lietuvos futbolo federacija. Lietuvos futbolo federacija, mano akim žiūrint, yra slapčiausia Lietuvos sporto organizacija. Aš visai neseniai dalyvavau dviračių sporto federacijos prezidento rinkimuose. Irgi labai daug ten buvo delegatų, ten balsavimas įvyko per 10 minučių. Tiesiog susėdo visi žmonės, iškėlė korteles, balsuoju už tą prezidentą, balsuoju mes už tą ir išrinko prezidentą ten. Objektyviai pasakyti slapčiausia, neslapčiausia, turbūt gali, jeigu žinai, kaip veikia kitos organizacijos. Sakysime, aš nesu labai daug dalyvavęs kitų organizacijų, bet taip, sakau, federacijos konfidencialumo tas tokie standartai yra be galo aukštai užkelti. O kaip tik mūsų manimo federacija turi būti atvira. Kuo įmanoma atviresnė, kuo įmanoma skaidresnė. Tačiau viskas eina kita linkme. Į uždarumą, į slaptumą, į konfidencialumą, viskas. Tai va, tokie pastebėjimai tik. Skirmantai, gavai keletą ieškinių iš futbolo federacijos. Gal gali papasakoti, už kokius būtent momentėlius tave nori nusivesti teismą. Ieškinys kelios vienas, bet vienas iš pagrindų beje yra tenai nurodytas, kad aš leidau savo pakomentuoti savo videobloge informaciją, kuri yra iš uždaro vykdomo komiteto posėdžio ir ten yra taip suformuluota, kad aš neturiu teisės apskritai, kadangi neturiu jokio ryšio su federacija, turėti informacijos, apie kurią ten yra kalbama, tai aš nesupratau iš tikrųjų, kadangi tai yra Lietuvos futbolo federacija, nes tai nėra nei Tomo Danilevičiaus, nei Pukero federacija, ar ne tos pačios UEFA lėšos ateinančios, jos ateina Lietuvai kaip valstybė, jos neateina, sakykime, kažkokiai privačiai struktūrai. Tai man buvo net keista tokia argumentacija, bet aš labai dar trumpai sugrįšiu. Aš nei kiek
nebijoju, kad iš tikrųjų Pauliui bus leista kandidatuoti, dėl to, kad iš tikrųjų futbolo federacijos gėda tampa rinkimai iš vieno kandidato. Švinius buvo rinktas viceprezidentu, iš vis neiškeliant jokių alternatyvų, visi puikiai suprato, kas buvo norėta tuo pasakyti. Antras dalykas, jeigu dabar Tomas Danilečius vėlgi būtų renkamas iš vieno kandidato, na, tai iš tikrųjų primena va, tą pačią Baltarusiją, Rusiją ir taip toliau. Tai Paulius čia bus puikiai proga visiems parodyti, kad žiūrėkit, yra kažkokie rinkimai. Bet aš tik tai noriu priminti kitą dalyką. Man pačiam teko nemažai kalbėti su Seimo nariais ir su Laurinu Kasčiūnu ir su kitais ir žmonėmis, kurie domisi futbolu, ten yra toje grupėje už futbolą ateitį ir panašiai. Daug kas prisimena Lenkijos pavyzdį, kai iš tikrųjų buvo situacija labai panaši, tai yra kriminalinio pasaulio atstovai tiesiog užvaldė federaciją ir tada Duda nuvažiavo pas UEFA prezidentą ir tiesiog jie labai ramiai pasikalbėjo, kad žiūrėkit, mes matome rimtą problemą, yra tokia ir tokia operatinė. Aš neatsimenu, ar premjeras važiavo, man atrodo, kad kalbėjosi prezidentas tuo metu su Čeferinu, jeigu aš neklystu. Tiesiog reiktų pasižiūrėti iš tikrųjų istoriškai, su kuo buvo kalbėta, bet kadangi mes labai detaliai pasižiūrėjom, kokie yra teisiniai sprendimo būdai, tai vat, buvo pateikta ta informacija, kad oficialūs Lenkijos atstovai vyko į UEFA ir labai oficialiai kalbėjosi, kad žiūrėkit, mes matome problemą, bet jeigu mes imsimės teisinių veiksmų, sakykime, federaciją performuot, jūs suspenduosit 5 metams. Reiškia, mes prašome jūsų. Štai vat visi argumentai ant stalo, tai yra akivaizdus ryšiai su kriminalu ir taip toliau. Mes prašome jūsų perimti tiesioginį vadovavimą ir toliau mes pakeisime federacijos valdymą, kad jinai būtų skaidri, nekeltų abejonių. Ir ką jie iš tikrųjų padarė, tai jie padarė du dalykus. Pirmas dalykas, teisėsaugos institucijos atnaujino tyrimus ten, kur iš tikrųjų buvo žmonės susiję ir kur kėlė jų veikla klausimų dėl teisėtumo. Antras dalykas, tikrai buvo visiems pasakyta, ten dabar aš, pavyzdžiui, rašau ne tik apie Švinį ir kalbų, yra tie patys agurkiniai ir kamoliniai, ar ne, tas pats Giedrius Janonis, kuris dabar atlieka bausmę, kurie prisidėjo prie žmogžudysčių ir ne ir to paties Bugavičiaus ir Morkevičiaus kickboksininko, ar ne, bet jie tai yra žmonės, kurie buvo labai arti futbolo, kurie, sakau, važiuodavo ten, pasakodavo kaip savo visur, jeigu stato šalia aikštės, arba kalbasi su buvusiu LFF prezidentu, ar ne, Kvedaru apie, nežinau, kaip ten sūnus turėtų rinktinį žaisti. Ta prasme, iki absurdų nueinama ir klausimas, ar čia valstybė turėtų kažkuriuo metu braukti brūkšnį ar ne. Ir ko nesupranta federacija, tai aišku, išsirinks dabar vėl Danilevičių, Švinius vėl, kaip sakant, pasijuoks, bet klausimas, kiek toli tai eis, nes tai, kad, pavyzdžiui, 2000 žmonių pasižiūri, ar ne, arba bent jau yra tiek peržiūrų, pasižiūri tas video, yra tam tikra banga kilusi, tai yra signalas ir patiem politikam, kad tai yra iššūkis visuomenėje, ar ne, ir jeigu iš tikrųjų būtų einama tuo pačiu keliu, kai ten į federaciją atvedinėjami žmonės, kurie yra verslininkai, kažkas mėsą, ten su mėsos verslu užsiema, kažkas vinis gamina, dar kažką, majonezo sena istorija su dangteliais čia dar iki ateinant varnaičių, bet žmonės pradės sakyti, kad palaukit, mum tai pradeda nebetikti, reikės tam tikrų sprendimų. Ar tai jie suvokia? Man atrodo, kad ten žmonės gyvena savo uždaram pasaulyje ir jie įsivaizduoja, kad išėjęs už kabineto durų, ar ne, kur vyksta pokalbiai, su keiksmažodžiais rusiškai, su tiesiog atvirais įžeidinėjimais ir panašiai, bet kaip ir sakoma, nors tai turėtų būti ir protokoluojama ir daromas garso įrašas, viso to visuomeniai pamatyti neįmanoma, jie išeina ir jie su šypsenom atsisėda prie žurnalistus, kas bus šeštadienį ir suvaidina tą spektaklį, kad vat, mes esam garbus buvę sportininkai ir verslininkai ir dabar mes tvarkomės labai gerai. Tai aš tik tai gal pridurčiau tokį pastebėjimą. Vyriausybė ir, sakysime, valdžios institucijos ar kitos institucijos tą brūkšnį turbūt turėjo braukti jau seniai. Apie futbolo problemas kalbame 30 metų. Ne šiemet. Ir turbūt ir ne praeitais metais, kai Arūnas Pukelis tapo LFF viceprezidentu. Tos problemos buvo keliamos jau seniai ir jūs, Pauliau, puikiai pasakytai žinote. Daugybė straipsnių, daugybė visuomenės protesto akcijų ir daugybė pasikalbėjimų, kad nu, ne ten mes einame, ne taip turėtų būti futbolas valdomas. Ir visus tos metus nei vyriausybės, nei valdžios reakcijų, nei kitų institucijų reakcijų kažkokių tai nebuvo. Buvo kažkokios tai kratos LFF būstinėje, yra buvę kratos. Ko tas baigėsi? Kažko tai, kažkokie pabrūzdėjimai ir kažkokių ypatingų veiksmų nevyko. O iš tikro spekuliuojama. Federacija kartais spekuliuoja valdžios įsikišimo korta. Ta prasme sako, bet koks valdžios įsikišimas į futbolą grėsia suspendavimo. Aš norėčiau pasakyti labai atvirai oficialiai, kad tai yra netiesa. Ir Skirmanto pasakyti argumentai būtent tą pabrėžia. Kalba eina, kai valdžia kišasi į federacijos organų rinkimus, siūlo kažkokį tai kandidatą, arba proteguoja, arba oficialiai daro kažkokį tai spaudimą, kitas priemonės, taip čia yra įsikišimas, taip tada tai gresia diskvalifikacija. Tačiau jeigu
valdžia, jeigu premjeras, jeigu švietimo mokslo ir sporto ministerijos ministras arba kitų atsakingų institucijų vadovai labai aiškiai pasakytų savo poziciją FIFA ir UEFA institucijų vadovom, kad žiūrėkit, situacija mūsų futbole nėra gera. Futbole dalyvauja tam tikri žmonės, kurie mūsų manimu neturėtų dalyvauti. Futbole nėra demokratijos, nėra skaidrumo, nėra atvirumo. Federacija veikia uždarai, federacija neįsileidžia klubų, neįsileidžia futbolo bendruomenės. Mes norime permainų. Šita žinutė UEFA ir FIFA vadovų, manau, būtų sutikta labai palankiai, nes tai visų pirma rodo vyriausybės ir šalies brandumą. Kad šalis atsakingai žiūri į sporto, į populiariausio sporto pasaulyje numeris vieną vystymą. Kad jiem tai svarbu, kad jisai vystytųsi, auktų skaidrioje aplinkoje. Tai, manau, tada galėtų būti kažkokie tai rezultatai. Bet kodėl to nedaroma, aš nežinau. Skirmantai, jūs dirbote vyriausybė, jūs dirbote premjero patarėjo. Gal geriau žinote tos procesus ir sprendimus? Dalyvavau, kai buvo čia Fernas atvykęs į Lietuvą ir toje pačioje oficialioje delegacijoje ir uždarų durų pokalbės ir panašiai, bet aš puikiai suprantu, kas vyksta, nes Lietuvos futbolo federacija labai pagristai aiškina, kad žiūrėkit, vyriausybė apskritai mūsų užmiršus, ten pinigai skiriami labai mažai ir taip toliau, Lietuvos vyriausybė ir iš principo politikai, apskritai politikai, jie sako, tai ten yra tokie reikalai, kuriuos mes veltis net nenorim, nes ten jau klausimas net ne apie futbolą, bet pavyzdys labai paprastas. Pavyzdžiui, tas pats Švinius, jisai neturi jokių net ir teorinių galimybių, pavyzdžiui, kada nors ateiti kokią nors VIP ložę, kur bus premjeras ar panašiai, jo vadovybės apsaugos departamentas neprileistų. Aš jau nekalbu apie tai, kad aš sakau, turėjau tokių istorijų, kai pas mane ateina veikiantis ministras ir sako, žiūrėk, aš buvau labai nustebęs, kai viename, sakykim, taip renginyje atsirado iš kažkur Švinius, ten bandė ieškoti kažkokio kontakto, ką man daryti. Ir visi puikiai supranta, kad viena tokia nuotrauka gali sukelti tokį skandalą, kad tai gali baigtis politiniam labai rimtom pasekmėm. Ir čia ir yra ta didžiulė skirtis, kai Lietuva yra labai toli paėjus ir visi supranta, kad su visais tais reketininkais, turto prievartautojais, fotografuotis ir šipsotis, tai yra kvailystė ir savižudybė. Bet futbole tai yra garbės reikalas ir šiandien sakau, kad futbolo veidas yra Švyniaus šypsena. Dar manau, kad yra didelė problema. Problema, ne problema tas, kad politikams ir politinių taškų tu neužsidirbsi į futbolą lydamas. Geriau su krepšiniu padirbėti, su krepšininku nusifotografuoti krepšinio klubo vadovu ir politinių taškų gausi. Ir krepšinis šiaip Lietuvoje populiaresnis, tai kam lys tepti snagus ten į futbolą ir... Ta situacija labai stipriai keičiasi. Pirmas dalykas, mes matom, pavyzdžiui, tą patį Kauno situaciją, ar ne, kyla stadionas, ar panašiai, aš nebijoju, kad ir Vilniuje kažkada išsispręs klausimas, bet kur yra, kalbant ir apie šitą konkrečiai situaciją, aš pasakysiu taip, irgi labai atvirai, visada politikai, ypač atėjo nauji politikai, ieško tam tikrų dalykų, kad parodytų realią kovą su korupcija. Mūsų atveju tai buvo registrų centras, kalėjimų departamentas, Lietuvos geležinkeliai ir taip toliau, kur buvo valomasi. Aš, pavyzdžiui, turiu labai rimtų vilčių, aš nemanau, kad tai bus iki rinkimų, bet aš turiu labai rimtų vilčių, kad atėję politikai čia gali matyti lengvą būdą visuomeniai parodyti, kad iš tikrųjų kriminalinio pasaulio autoritetai gali būti suvaldyti. Ir, pavyzdžiui, mano galva, sakykime, ta pati istorija ir koks tai yra vis dėlto sugeneruotas dėmesys, leistų, pavyzdžiui, švietimo mokslo ir sporto ministrui kitam labai arba kitam premjerui labai užsidėti didžiulį pliusą, jeigu jis iš tikrųjų nebijotų to klausimo imtis. Aš galėtų sakyti, kad tai lengvas grobis. Lengva būtų juos išvalyti. Tu pirmiausia labai aišku. Pirmiausia labai aišku, ką reikia daryti, nes iš tikrųjų reikia visuomeniai pasakyti, kad tokia situacija netoleruotina, kreiptis į LFF, kad iš tikrųjų, kaip jūs patys galvojate situaciją spręsti, jeigu sprendimo nėra, tada yra aiškus būdai kalbėti su pirmiausia su UEFA. Ir tai yra labai... Su FIFA norėčiau, FIFA ir UEFA. Ir pirmiausia, tu gali, kaip politikas, iš tikrųjų parodyti jau aišku savo veikimo. Tai nėra šiaip kabinetinis darbas, nes daug kas, pavyzdžiui, daug kas net nežino, ką aš dariau, kaip patarėjas kovai su korupcija. Nes daug, pavyzdžiui, ten Kazieninės istorija, kai mes kartu išėjom, visi pamato viešai, bet, pavyzdžiui, daug tokių dalykų, kur yra, sakykime, su grifu slapta ir taip toliau informacija vaikščianti, tai yra mano galvoje, aš nepasidalinti, jie neturi galimybės ir teisės. O čia tai iš tikrųjų būtų gana. Ir dar vienas paskutinis dalykas yra, kad vis dėlto politikai visada žiūri tai, kas generuoja visuomenės dėmesį. Tai aš, pavyzdžiui, buvau pats nustebęs, kad vis dėlto visuomenė, jinai galbūt futbolo burbulio tos problemos buvo aiškios, bet plačiai visuomenė ne iki galo. Pauliau, vis dėlto, sakėt, kad brūkšnio jau buvo galima brėžti seniai, bet aš taip įsivaizduoju, kad kandidatavimas ir bandymas kandidatuoti į prezidentų rinkimus, LFF, tegul jie ir nėra visiškai demokratiški, reiškia, kad tikit, kad yra dar viltis tą federaciją sutvarkyti ir kitų būdų? Geras klausimas. Tai viltis yra,
tikėjimas yra, bet ir turbūt ta pats kandidatavimas tai principas ir vertybė. Toks yra posakis, taip, kad jeigu nieko nedarysime, tai demokratija greičiausiai to ir pasibaigs. Ne? Tai čia yra atsakymas, turbūt, kodėl kandidatuoji, kodėl eini to keliu. Tai tikėjimas, kad futbole turi vykti kitokie procesai, kad futbolas turi gyventi ant kitokių pamatų. O jūs jau čia truputėlį su vėjo malūnais kovodamas? Laiko visą laiką. Tai, žiauriai daug surija, viskas. Pauliau, 10 metų šitą temą gvildenama, daugiau jau, ne? Tai ir sakysime, šitoje vietoje būtent gal Skirmanto atėjimas kažkokį, Skirmanto, sakysime, šitas dėmesys temai ir tas sprogimas kažkokį davė postumį didesnį. O tą temą mes gildenam seniai. Aš pats asmeniškai turbūt jau praeitais metais rašėme ir kai vyko mano suspendavimas ir darėme ir pranešimus, ir pareiškimus. Paskui pavasarį, kai vyko pašalinimas iš UEFA, vėl buvo mūsų pareiškimai. Labai aiškiai komunikavimo apie temą, kaip Arūnas Pukelis įkūrė vaikų ir jaunių ugdymo naują asociaciją. Pats steigėjas, pats dabar priimsė į narius, visą laiką tas temas kėlėme. Tai jos nėra. Ir mes bandome kažką padaryti. Bandome veikti priemonėmis, kuriomis turime. O turime šiai dienai vienintelio turbūt priemonę. Viešumą. Kažkokios tai pozicijos išsakymas per viešumą, kažkokių tai klausimų iškelimas per viešumą, nes nori to ar nenori. Geri tie įstatai Lietuvos futbolo federacijos arba blogi čia yra klausimas, bet jie šiai dienai yra įstatai tokie. Jais veikianti, veikia, jie veikia ir vadovaujantis jų rėmose mes turime ir veikti. Tai bandome veikti. Turime teisę iškelti kandidatą, turime teisę pasiūlyti įstatų, naujus pasiūlymus tą ir daro. Tai toks mūsų veikimo būdas. Kai šeštadienį bus tie rinkimai, aš įsivaizduoju, gan seniai esat paskelbęs apie tą kandidatavimą, darė daug darbo. Kiek realiai balsų jūs ten gausit? Tai turit savo Vilniaus regiono futbolo sąjungą? Įsivaizduoju, važiavot per kitas sąjungas, kalbėjote su žmonėm? Tikrai pasiūlymus dėl naujos, sakysime, federacijos struktūros, dėl naujų įstatų pateikėm visiems klubams, visoms apskritim, visom asociacijom ir pokalbių buvo be galo daug. Nenorėčiau pasakyti, kiek gausiu balsų. Tikrai žinau, kad gausiu savo Vilniaus regiono futbolo sąjungos palaikymą. Valdybos nariai tvirtai tiki, kolektyviškai priimame sprendimus, išsikėlę tikslus, uždavinius ir einame to keliu. O kas palaikys, nežinau. Kviečiame visus prisidėti, visus, kurie man mato, kad tai gali būti, kad šitie vertybiniai pokyčiai atneš naudos. Tai kviečiame prisidėti visus. Kiek tų žmonių bus, man sunku pasakyti. Aš tik galiu pastebėti vienintelį dalyką, kad 2019 metais, kai buvo balsavimas dėl LFF viceprezidentų, slaptas balsavimas, 11 balsų iš visų konferencijos dalyvių balsavo prieš Arūno Pukelio kandidatūrą. 11. Toks simbolinis skaičius futbolo komandą. Tai 11 balsų turbūt yra tas toksai kažkoks tai rasos taškas. Ar yra kažkiek tai, sakysime, grupelė žmonių galvojančių kitaip? Pauliau, gal gali trumpai apibūdinti, kas balsuoja tie 95 nariai, kas tai yra tie žmonės, kurie renka tą prezidentą? Mato, čia yra skaičių magija, 95 nariai, aš dar kartą pabrėžiu. Ne 90 federacija turi šiai dienai 18 narių. Tik 18. Plius bus priimtas 19 narys Arūno Pukelio įsteigta vaikų ir jaunių asociacija. Tai visi 19 narių į LFF konferenciją siunčia po 5 delegatus. Štai taip ir susidaro 95. Mhm. Tai 19 narių yra tos asociacijos šakinės? Šakinės yra apskričių yra federacijos, apskritis. Yra šakinės asociacijos, yra studentų lyga. Tai va. Tai realiai Lietuvos futbolo situacija yra tokia, kad vaikų ir studentų treneriai ir lygos turi didesnį žodį futbolo vystymę negu, sakykime, klubai, kurie atstovauja Lietuvą Europoje, renka reitingo taškus UEFA. Ne didesnį turbūt tokį patį, nes Lietuvos futbolo A lygos klubo asociacijai konferenciją siunčia 5 delegatus. Nuo visos lygos. 5 delegatus siunčia ir studentų, sakysime, asociacija. Dar kartą noriu atkreipti dėmesį, kad 95, tai čia yra tik skaičių magija. Federacija turi 18 narių, plus bus priimtas 19 narys. Tai 19 narių
tik 19 narių. Lietuvos futbolo federacija turi tik 19 narių. Labai šitą reikia aiškiai suprasti. Mhm. Vėl analogija su, turbūt su krepšinio federacija gali būti, kur turi virš 100 narių. Tai nesvarbu, tai 19 narių siunčia po 5 delegatus. 5. Tai yra A lygos asociacija, A lygos klubai, kurie turbūt generuoja didžiausią vertę futbolui. Didžiausios investicijos į futbolą ir keliais milijonais bendrą metinę, sakysime, siunčia 5 delegatus. Ir studentų futbolo lyga taip pat siunčia 5 delegatus. Tai taip pat ir Tauragės futbolo skrities federacija, turinti savo sudėtyje ten 6 ar 7 narius, iš kurių ten keli tik tai popierė, taip pat siunčia 5. Ir Vilniaus, sakysime, apskritis, kuri turi 55 narius, irgi siunčia tik tai 5. Tai šitoj vietoj irgi yra didelis diskusinis klausimas, ar tai yra sąžininga, ar tai yra demokratiška. Bet šitoj vietoj turbūt net gerai, kad tie rinkimai bus slapti, nes galbūt atsiras žmonių, kurie slaptai, žinodami, kad niekas nežino, už ką jie balsuoja, vat paims ir suprotestuos, parašys tą balsą už jūs. Tikitės, kad bus tokių, sakykime, išsišokėlių, pavadinkim? Nežinau, tas slaptas balsavimas neseniai atsirado, seniau buvo viskas sprendžiama rankų pakelimu ir išėjai. Tai mes norėtume, kad ir galbūt ir įstatų, balsavimas dėl įstatų galėtų irgi vykti slaptai. Kodėl, kodėl jisai negali vykti slaptai? Dėl kiekvieno esminio pasiūlymo. Ne dėl kiekvieno smulkaus redakcinio kažkokio tai, kur keičiasi žodis, tačiau dėl esminio pasiūlymo. Klubų narystė tiesioginė, pavyzdžiui, etikos komitetas. Arbitražo, Lietuvos sporto arbitražo teismo įtvirtinimas įstatos. Ir tarp kitko čia vėl gal aš tik tai paminėsiu, buvo minėta FIFA, UEFA institucijos. Mes komunikuojame su FIFA ir UEFA institucijos. Jūs tai Vilniaus regiono futbolo sąjunga ir tikrai jie žino padėtį Lietuvoje, aš net nebijoju, jie žino padėtį. Ir, sakysime, mes ir kreipiamės dėl įstatų išaiškinimo ir neseniai savo gavome atsakymą adresuotą mum, kad mūsų pasiūlymai atitinka FIFA įstatų reikalavimus. Tai dabar tik tai klausimas, kodėl federacija nenori jų priimti. Kodėl? Štai yra klausimas. Jeigu jie atitinka, diskutuokime. Įtraukime visas bendruomenės į diskusiją, įtraukime klubus į diskusiją. Ieškokime sprendimų, jų gali būti įvairių. Man tai įdomesnis klausimas, Pauliau, jūs esate dar šiaip suspenduotas vykdomo komiteto narys, būtent iki šitos konferencijos. Tai, sakykime, prezidento rinkimai yra viena, bet klausimas, ar dar nebus taip, kad po tos konferencijos dar bus pasakyta, kad, na, jo, pavyzdžiui, etikos komisijos sprendimu Paulius Malžinskas iš vis metamas lauk iš vykdomo komiteto ar panašiai. Ir nebus taip, kad kandidatas į prezidentus paskui atsidurs iš viso, išstumtas iš visų valdymo institucijų. Čia įdomi istorija su to etikos komitetu. Suspendavo vykdomo komiteto nario veikloje 2019 metų Liepos 8 dieną. Prabėgus beveik metam, tai yra 20 metų birželio 30 dieną, vykdomasis komitetas nusprendžia, kad suspendavimą ir Pauliaus reikia pratesti iki konferencijos, kadangi mes teikiame prašymą jį panaikinti, nes jis jau trunka labai ilgai, sankcija yra neadekvati. Kaip pavyzdys, lažybų skandaliai įtraukti futbolininkai bus suspenduoti tik pusėj metų laikotarpį. Pusėj metų. Už dalyvavimą lažybų sutartuose rungtynėse. Tai nes teikiame prašymą ir birželio 30 buvo toks įdomus sprendimas. Suspendavimą pratesti, kaip ir buvo palikti sankciją galioti iki LFF konferencijos. Tačiau Paulius Malžinsko klausimą adresuoti etikos komitetą. Tai praėjo metai po sprendimo, ne tai, kad primant sprendimą turbūt, prieš primant sprendimą, logiška būtų klausimą iš pradžių atiduoti etikos komitetui, sulaukti išvadų ir tada daryti kažkokius sprendimus. Tačiau prabėgus metam po sankcijos, kreipiamės į etikos komitetą ir tada išgirsime jų nuomonę. Tai per šeštadienį ir išgirsime etikos komisijos? Aš nežinau, aš likščiol gavau Tomo, aš kreipiausi, kokie oficialiai kreipiausi į federacijos vadovus. Man etikos komiteto sudėtis nėra žinoma. Nėra žinomas nei jos pirmininkas, nei kas yra nariai. Informuokite, prašau, kas yra jų nariai, nes noriu pateikti teisinius paaiškinimus, papildomus teisinius argumentus. Atsakymas buvo trumpas. Etikos komiteto pirmininkas su jumis susisieks. Tiek žinių, nei vardo, nei pavardės. Čia kad įtakos nedarytumėt, susigavęs kur nors. Šiol jau dabar Liepos, šiandien kelinto Liepos. Reikia pažiūrėti. Net ir dienos. 29. Liepos 29 diena. Nei kas susisiekė, nei man kažkas skambino. Aš tiesiog bandau pasakyti, dėl ko tai yra svarbu, kad šiaip jeigu tokie procesai vyktų bet kur,
bet kokioj, sakykime, aš nežinau, valstybiniai įstaigai ir taip toliau, žmogus kreiptųsi į teismą, nes tiesiog akivaizdžiai yra persekiojimas ir tiesiog tos procesus laimėtų. Lietuvos futbolo federacijai, kodėl aš kalbu apie Paulių, man tiesą pasakius, futbolo reikalai yra gana tolimi, bet tai yra žmogus, kuris viešai pasakė, turbūt vienintelis, viešai pasakė, kad nepalaikys Šviniaus Lietuvos futbolo federacijos viceprezidento rinkimuose. Ir tada Švinius pervažiavo per visus įmanomus, kaip sakant, buldozerių, per visus įmanomas vietas. Ir per UEFA licenciją, ir per suspendavimą, ta prasme, visiškai nelogiška, ilgai trunkanti, tiesiog išspardė, tiesiog teisinėmis, ne teisinėmis, bet savo administracinėmis priemonėmis. Ir paskui išeina ir va, su šypsena visi kalba, tai pavyzdžiui, kalbant ir su to pačiu Tomu Danilevičium, reikėjo klausti, jam suprantama kalba, tas bispridėlas, kurį tu leidi dabar, va šitam atėjusiam autoritetui nusikalstamo pasaulio, tau jis priimtinas, tu jauti, kad tai yra garbingas pats buvęs sportininkas, ar ne, tai garbingas yra pavyzdys elgtis su žmonėm, ar tu pats bijai, kad su tavim bus elgiamasi lygiai taip pat, jeigu tu pasakysi bent vieną žodį prie Švinio, ar tu pats bijai, kad tiesiog bus iš visur išspirtas, išmestas ir taip toliau, nes tai yra visiškai akivaizdu. Ir pavyzdžiui, man asmeniškai kaip žmogui, kuris ne tiek gal futbolu rūpinasi, kiek skaidrumu bendrai, man asmeniškai yra didžiausia rizika, tai yra tai, kad per šitą šeštadieninę konferenciją bus galutinai susidorota su žmonėmis, su ta pačia vat, Vilniaus asociacija regione, kurie dar oponavo Šviniu, aš nežinau, pasiūlyta kažkas labai gero, aš nežinau, pagrasinta dar kažkur, nes tai yra turbūt vienintelis, dar kol kas likęs vienintelis toks nepriklausomas dalyvis šito istorijoje, kuris bent jau nebijo oponuoti arba kažkokią informaciją galbūt pasidalinti kai kuriais atvejais, na, daugiau mažiau oficialiai arba pusiau vieša paslaptimi esančia. O mano galva, visa kita, kas vyksta, tai iš tikrųjų yra, nu, pelkė. Ir jeigu šitas užsidaro, vat, kanalas su vienintelio opozicija, tai mes tada iš tikrųjų turim kalbėti apie Lietuvos futbolo federaciją kaip apie visiškai Šviniaus uždarą klubą ir tada jau reikia tik išorinėmis priemonėmis spręsti, kaip visą tą pūlinį, na nežinau, užsprogdinti, nes ta prasme ten tik prastėja situacija, jeigu dabar taip atsitiks. Bet gerai, dabar jau nebe 95-ieji, kaip patys abudu sakėt, nebėra to tokio vieno žmogaus baimės, kad tave susidoros, tave, tai, sakant, konkretus pavyzdys, kad taip ir yra. Tave sugaus kažkur, kodėl kaip Arūnas Pukelis susidėjo tą federaciją į kišenę? Kaip atsistiko tas procesas? Kaip dabar šiais laikais teisiniais įmanoma? Aš vieną tik sakinį pasakysiu, nes aš žinau, gal Pauliui sunkiau kalbėti. Pavyzdys yra labai paprastas. Ta prasme, jisai atsiveda, jisai tampa Tauragės futbolo federacijos vadovu. Tiesiog trumpai žmonėm paaiškinti. Taip, susikūrė kažkokių fiktyvių ar ne futbolo klubų, kurie neegzistuoja ir taip toliau. Tampi vadovu, ateini ir pradedi keisti žmonės pačiam vykdomajam komitete. Ateina visokie vinių gamintojai, žmonės, kurie teisti už sėdėję kalėjime, už už milijonus išviliotus iš žmonių ir negražintus ir taip toliau. Visa tai tampa regionų federacijų vadovais ir visi jie yra absoliučiai, vat ir dabar ateina nauja, Šviniaus įkurta jaunimo tenai, šakinė asociacija, visa tai yra jam palankų žmonės. Tie žmonės, kurie dar buvo anksčiau, jie mato, kad jie pralaimi įtako žaidimus ir, pavyzdžiui, dabar tas pats Domas Danilevičius, kuris aš daug kartų esu kalbėjęs, jisai savo laiku pats važinėjo ir kalbėjęs ir kėlė triukšmą, kad ateina kriminalas į futbolą, staigiais pamato, kad jeigu jis dabar tai darys, jo laukia Pauliaus likimas, jis nebus nei Lietuvos futbolo federacijos prezidento, apskritai jo nebus futbolo valdyme. Tu nusilenki, tada tu sakai, man yra svarbi alga, arba man yra svarbus statusas, arba išeini, arba esi išmetamas kaip Paulius, kuris nebegali įeiti į vykdomąjį komitetą. Tai, kai dabar vyksta vykdomojo komiteto posėdžiai, Vilniaus regioną atstovauja kiti žmonės iš Vilniaus regiono futbolo sąjungos, tai realiai pagal federacijos nuostatus jūs net neturėtumėt, negalite iš jų gauti informacijos, kas ten vyko tam vykdomajam komitete, ne už pagal tą slaptumo grifą. Federacijos vykdomo komiteto posėdžius dalyvauja mūsų atstovas, jisai neturi teisės balsuoti, neturi teisės, aišku, bet mes bandome pasisakyti klausimais, teikiame pasiūlymus, vis tiek kaip asociacija, mes esame veikiame, mes gyvename ir dirbame savo darbą, tai esame ne vieną pasiūlymą teikę, jau minėjau, dėl vykdomo komiteto posėdžio transliavimo ir daugybė kitų pasiūlymų svarstyti į vykdomą į komitetą, mūsų atstovas juos pristatydavo ir tai bandome veikti, tad sakau, bet faktas, kad nesame pilnateisiai šiuo metu nariai. Didžiausia Lietuvoje sostinės. Kas atsitiktų, jeigu, sakykime, futbolo federacija sugalvotų, kad nu, ne tik Paulius Malžinskas yra nepatogus, bet visa šita asociacija Vilniaus regiono ir jie, kaip sakant, galėtų paimti ją iš vis išmesti iš LFF narių. Sugriūtų Vilniaus futbolas? Tai istorijos nereikia toli ieškoti. Vytauto Vaškūno vadovaujama vaikų jaunių futbolo asociacija, suspendavimas, pašalinimas iš narių,
tada Arūnas Pukelis įsteigia naują asociaciją, paskiria lojalius vadovus ir vietoje jos priima kitą asociaciją. Tai faktas, kad grėsmė Vilniaus regiono futbolo asociacijai yra. Būti pašalinta iš LFF narių, mes tą realiai suprantame, realiai tą vertiname ir esame įsivertinę ir rizikas, ir turime turbūt kažkokiu tai ir veiksmų planą. Tai bet pernykštis tas jūsų pasitikrinimas, kai jūs po suspendavimo suorganizavot pasitikėjimo klausimą, tai Vilniaus regione rodo, kad vis dėlto tai, kad klubai balsavo už jūs, kad jūs toliau atstovautumėt regiono futbolo sąjungą, kad būtumėt jos vadovas, rodo, kad esat gan tvirta organizacija. Taip, mes esame iš tikro tvirta organizacija ir be jokio, sakysime, patos ar be jokio pasigyrimo pasakysime, kad esame pats tvirčiausias Lietuvos futbolo federacijos narys. Nu, galbūt dar A lygos klubų asociacija, kur, aš sakyme, minėjau, klubai investuoja tikrai didelės lėšas, bet tarp regionių asociacijų ir tarp šakinių asociacijų esame taip, turbūt gausiausia, skaitlingiausia, didžiausia, daugiausiai renginių organizuojant ir taip toliau, ir taip toliau. Tai taip, esame tvirtas narys. Tai dėl to tas turbūt taip. Buldozeris dar ir nepavažiavo link jūsų kaip asociacijos. Matot, mes savo asociacijos veikloje jau seniai bandome veikti kitaip ir principai mūsų veikimo kitokie. Mes daug dirbame su klubais, esame atviri ir bandome visai kitokius veiklos principus taikyti. Ir valdybos narių rinkimai mus vyko labai, labai įdomiai. Ir visi asociacijos nariai rinko valdybos narius. Turėjome gal 8 ar 9 kandidatus, išsirinkome tik tai 7 valdybos narius. Tai kad buvo konkurencija net ir ateiti į valdybą. O manęs žurnalistai dabar klausė ne vieną kartą, kodėl nėra norinčių tapti federacijos prezidentu. Tai paklauskite verslo žmonių, skaidraus verslo žmonių, kitų įtakingų žmonių, pasiūlykite jiem tapti Lietuvos futbolo federacijos prezidentu ir išgirsite atsakymą, kodėl. Nenori žmonės ateiti į futbolą todėl dėl reputacinių dalykų, tiesiog nenori susieti savo vardo, savo reputacijos su futbolu. Čia yra didelis skaudulys, čia yra pati didžiausia problema. Bet čia dar yra vienas labai irgi svarbus vieno sakinio klausimas, kad visi vilniečiai, 600 tūkstančių žmonių, turi suprasti, kad atėjo Švinius ir spjovė visiems jiems į veidą, todėl kad Vilnius, nepaisant to, ką čia pasakė Paulius, jis realiai nebeturi balso federacijoje. Tai yra, atėjo Tauragės buvęs mafukas ir paprasčiausiai sostinė, eik lauk, viskas, tu suspenduotas. Tai čia net garbės reikalas sostinės politikam, ar ne, žmonėm, kuriem yra svarbus vilniečių balsai ir taip toliau, ateiti ir sakyti, palauk, tu taip negali elgtis, tai ne tavo uabas, ta prasme. Net jeigu tu tenai esi atėjęs per savo ten tuos 6-7 statytinius narius Tauragėje, ar ne, tu tenai sėdėk ir žinok savo vietą, tu esi 1 iš 19. Bet kai tu viską pasiemi savo rankas ir ten neatsiranda tarp tų garbingų sportininkų, ar ne, ten sėdi žmonės, ar ne, su savo ilgom istorijom, ar ne, įvarčiais į pasaulio čempionų vartus, ir jie net negali to pasakyti viešai, nes bijo, nu tai yra gėdinga. Skirmantai daug domėjęs apie Švinių. Tai yra tuo pačiu ir turbūt labai turtingas žmogus. Kiek pinigų turi Švinius? Švinius valdo labai daug įmonių. Aš tikrųjų tik tai apie keletą jų kalbėjau ir mano kitame video bus tikrai atskleista žymiai daugiau. Tai yra ir turtingas, ir taikingas žmogus, bet yra dar vienas klausimas, aš manau irgi galbūt sprendimas ar potencialus. Tai yra, jeigu ateityje ponas Pukelis turėtų teisinių klausimų, vėl iškilsiančių, ar ne, klausimas galbūt tai būtų federacijai signalas, kad iš tikrųjų yra laikas pokyčiam. Tai yra nebūtinai su futbolu susiję klausimai, bet tai, ką aš dabar gaunu, tas istorijas, į kurias aš dabar gilinuosi, man rodo, kad tikrai mes šiandien negalim kalbėti apie Pukelį kaip apie žmogų su nepriekaištinga reputacija, skaidrų verslininką ir taip toliau. Tai yra žmogus, kuris iš tikrųjų ir ryšių prasme, kuriuos palaiko, ir veiklos prasme kelia labai daug klausimų. Aš manau, kad teisėsaugos institucijom tie klausimai irgi galų galiai iškils. Ir čia irgi, kaip tokiu atveju reaguotų Lietuvos futbolo federacija. Ar jinai sutiktų pasakyti, kad, na, pavyzdžiui, iki teisminio tyrimo pradėjimo atveju ponas Pukelis ta prasme iškeliauja, ar jie vis dėlto laikytųsi iki pabaigos? Nes šiuo metu, sakau, tai yra jo žmonės. Ir netgi aš galvoju, ant kiek, irgi paskutinis sakinys, ant kiek jie yra agresyvus ir įžūlus, nes net jeigu Pukelis iš principo pasitrauktų iš federacijos, jisai vis tiek daugeliu atveju turėtų labai didelį įtaką, nes ten yra jo pasodinti žmonės. Bet jisai net nežada to daryti, ar ne, jisai priešingai, jisai deklaruoja, kad aš esu vienas iš vadovų, jisai mėgaujasi tuo statusu ir, taip sakant, na, visi kiti susitaikykite. Tiesiog jis sako, keiskit savo mąstymą, jeigu jums kažkas nepatinka. Aš gal tik tai trumpą repliką pasakysiu.
Nu, supraskime vieną dalyką. Jeigu federacija būtų dirbusi skaidri, jeigu jos aplinka, jos terpė būtų atvira, skaidri, tai Rūno Pukelio atėjimas į futbolą net nebūtų buvęs įmanoma. Anksčiau, aš kalbu apie anksčiau. Tai problema nėra vien Pukelio atėjimas. Problema, kad daug metų federacija buvo terpė, palanki terpė ateiti tokiems žmonėms į futbolą. Tai aš va čia irgi, tai čia dar kartą pabrėžia tą klausimą, kad tai nėra štai dabar vienintelė atsiradusi problema. Šitos problemos egzistuoja daug metų. Tai yra palanki terpė, sakysime, ir jisai nebūtų turbūt net ir atėjęs, jeigu federacija net būtų neįsivaizduojamas, net ir atėjimas, jeigu būtų veikiama kitokiais principais, jeigu būtų veikiama vadovaujamasi kitokiamis vertybėmis. Ir tai aš tik tą noriu pažymėti. Ir Skirmantai, tu pats sakai, kad daug to jo domėjais, tai aš įsivaizduoju, o kodėl? Kodėl jis iš jūs čia atėjo? Pinigų federacijoje yra daug mūsų matymų, bet turtingo, įtakingo žmogaus, verslininko manimų pinigų federacijoje nėra daug. Tikrai ne dėl... Politikai, sakėjo, jo irgi prie savęs neprisileidžia. Tai koks tikslas eiti tą futbolą? Tikrai ne dėl 9 ar 8 milijonų, kuriuos skiria FIFA ir UEFA, UEFA pagrinde, bet jisai ateina dėl dviejų mano galvo dalykų. Pirmas tai yra būtent dėl statuso, dėl galimybės prieiti prie žmonių, kurie iš tikrųjų yra svarbus, bent jau dėl formalios priežasties, jam tai yra svarbu. Antras dalykas, aš manau, kad yra žymiai didesni projektai, kur mes kalbam apie dešimtus, gal net šimtus milijonų, tai pavyzdžiui, tokie kaip stadionų statybos ir panašiai. Mano turima informacija yra ne vienas įvykęs susitikimas su užsienio atstovais, užsienio bendrovių ir futbolo žmonių, kuriuose Švinius labai atvirai prisistato, kad jis turi labai didelę patirtį statybos ir tai būtų žmogus, kuris statytų Lietuvoje stadionus, jeigu tokie vat, projektai būtų. Mano žiniomis, sakykime, kalbant yra apie nacionalinį stadioną, kad čia buvo visa tai didelė istorija, apie kurią net nesinori kalbėti. Lietuvos futbolo federacija pakankamai aktyviai darė veiksmus tam, kad būtų aišku, jog būtent jie būtų tie žmonės, kurie lemtų. Ir čia aš jau galiu ir premjero, manau, įvardinti klaidą, kai kažkurio metu jisai pasakė, kad, na, žinot, jeigu savivaldybė nesugeba pastatyti, mes statysim su futbolo federacija, kas iš principo reikštų, kad mes statysim su Švinim. Aš manau, kad aišku, nebuvo į tai tiek pasigilinta tuo metu ir pagalvota, bet tai matyt, tie interesai yra žymiai didesni. Finalas, mano galva, bus toks, kad jau dabar Švinius puikiai supranta ir galų gale ir to paties dabar kilusio skandalo dėka, kad jisai tą savo statusą tikrai nesustiprins, o mano galva susilpnins. Ir dabar tikrai, man atrodo, ir daugeliu politikų bus garbės dalykas, na, pasipriešinti, o ne atsistoti šalia. Ir kitas klausimas, mano galva, yra, kad tikrai Švinius nėra tas žmogus, kuris galėtų, jeigu aš jam daug kartų esu siūlęs, susieskim padiskutuot, parodysit, kad aš meluoju, aš turėsiu progą jums užduoti klausimus. Jeigu jis tikrai, kaip jisai sako, aš niekada nemeluoju, esu labai skaidrus, jam nebūtų problemų tai padaryti, bet jis tikrai turi ką slėpti. Ir jis išsisukinėjęs. Jis ir išsisukinėjęs, bet pats svarbiausias dalykas, kad iš tikrųjų ta tema niekur nedings, nes kartais būna taip, kad ten viena kita kregždė išskrenda ir paskui viskas pasibaigia. Aš tikrai tą temą tęsiu ir, pavyzdžiui, Tomui Danilevičiui irgi galiu tik tai perduoti linkėjimus, kad aš suprantu, jisai nėra abejonių, kad toliau vadovaus Lietuvos futbolo federacijai, bet lygiai taip pat nesvarbu, kokius ieškinius teiktų futbolo federacija, tie klausimai bus keliami toliau. Aš nežinau, galų gale kažkada jo vaikai ir jo anūkai skaitys, kas buvo jų buvęs Lietuvos rinktinės kapitonas, ar jisai tikrai nori palikti tokį šleifą po savęs, čia jau klausimas jam irgi kaip asmenybei. Aš, pavyzdžiui, man labai gaila, kad iš tikrųjų Tomas Danilevičius, kurį aš labai stipriai gerbiau, šiandien jis yra skydas Švyniaus rankos ir Švynius praktiškai net ir su manim dorojasi per jį. Čia įdomus tas faktelis, tu papasakojai apie Švinių, apie kitus jo draugus ir ieškinį gavai ne nuo jo, kaip taip, manęs futbolo federacija manęs prašo paneigti teiginį, kad Švinius yra susijęs su nusikalstamu pasauliu. Tai aš atsakiau, kad aš jį galiu pakartoti ir dabar viešai kartoju, bet man iš vis klausimas, kodėl futbolo federacija už Švinių teigia, ta prasme, manęs prašo paneiginėti jo ryšius, tai jis turėtų daryti pats, jo labiau, kad jis yra pažadėjęs tą daryti ir jo labiau, kad jis yra labai turtingas. Tai klausimas, kodėl jis savo reputacinius klausimus turi gelbėti ar ne savo mundurą skalbti mūsų visų pinigais, Lietuvos futbolo pinigais. Tai yra negarbingas žaidimas ir man yra, sakau, keista, kai tas pats Tomas Danilevičius vis dėlto nepasipriešina tam, suvokdamas, kad jis į tai bus įveltas, jis vis tiek drąsiai eina. Galbūt jis iš tikrųjų kažkur giliai tiki, kad viskas čia yra normalu ir, sakykime, gal jis net nelabai suvokia, kaip tai atrodo iš šono, bet aš tikiuosi, kad tas suvokimas ateina.
Dar norėjau paklausti tu su Arūnu Pukeliu interviu, kokio nors pokalbį esi daręs, kaip žurnalistas. Kaip žurnalistas esu, aš esu rašęs apie jį ne vieną kartą dirbdamas 15 minučių, o dabar aš tokios galimybės neturiu ir tiesiog bandau per, nes aš manau, kad būtų, ką jisai bandytų daryti ir ką jisai bandytų sakyti, kad bet kokį aš padaryčiau interviu su juo, aišku, pasimčiau kažkokias vietas, jis sakytų, interpretavo, ten pamelavo ir taip toliau, aš jam siūlau diskusiją tiesioginėme eteryje, nekarpytą, bet aš sakau, tai yra žmogus, kuris ir aš daug kartų esu iš daug žmonių tai girdėjęs, jisai pažada, pasako, paskui išsisuka, nepadaro ir ta prasme, tai yra žmogus, kuris akivaizdu su manim susėsti ir pasikalbėti bijos. Kokia bus jo taktika toliau veikti, aš nežinau, tai tikrai žmogus, kuris daug kartų įrodęs, man rašė labai daug žmonių, tu nežinai, ką tu vėliesi, tu nežinai, kokias tu problemas turėsi ir čia daug kas įsivaizduoja, kad kažkas atvažiuosi mišką išveš, taip nebūna, yra žymiai rafinuotesnių būdų, kai tu gali sukelti labai daug turtinių klausimų ar net tampyti po teismus, daug ieškinių duoti, galų gale gali būti, kad tas kerštas bus kažkiek po kažkiek tai laiko, kai mano galbūt situacija bus žymiai sudėtingesnė negu dabar yra. Bet man asmeniškai tai yra garbės klausimas ir man labai lengva. Švinius jau pralaimėjo dėl to, kad visi puikiai supranta, aš neturiu jokių reputacinių klausimų, aš neturiu jokių nei turtų, nei verslų valdžiau ir taip toliau visą gyvenimą dirbau žurnalistu, paskui dirbau valstybės tarnyboje, niekada man klausimų nebuvo dėl reputacijos, o jam klausimų yra labai daug ir jis atsakymų jos neturi. Pauliau, ko palinkėti jums šeštadienį? Stiprybės, tvirtybės, atvirumo ir sėkmės turbūt, kaip ir normaliai esmė, kad rasti turbūt vis tiek, nekartą minėjau, du keliai turbūt yra, dialogas iš vidaus, futbolo bendruomenės noras keistis, arba kas Skirmantas minėjo, kelias iš išorės, kad pakeisti šitą situaciją. Tai čia gal galim pavadinti paskutiniu bandymu pakeisti situaciją iš vidaus? Taip, aš turbūt tai įvardinčiau taip atvirai. Turbūt bandymas pakeisti situaciją iš vidaus. Ta šita situacija sukelti bendruomenėje norą pokyčiams. Konsoliduoti pasikeitimų trokštančių žmonės į kažkaip tai juos apjungti vieningam tikslui, vieningam darbui. Tai čia yra bandymas. Jeigu jisai pasibaigs nesėkmingai, turėsime situaciją labai turbūt liūdną. Aišku, tikrai nesiruošiu nuleisti, bet turbūt reikės ieškoti kitokių veikimo būdų. Tai tą labai irgi reikia turėti. Tai kažkiek vilties galbūt teikia ir būsimieji Seimo rinkimai, kas ateis į valdžią. Skirmantas minėjo, kad gali būti, kad šitas klausimas turės vertės pagaliau atsidurs politikų darbotvarkėse. Čia irgi yra siekis ir tą tvirai galiu pasakyti. Bet tai turbūt kažkas turi atsirasti žmogus, kuris atneštų tą klausimą. Bet yra, aš kalbuosiu, tai yra ne jokia paslaptis su nemažai Seimo narių tiesiog ir jie visi kalba apie tai, kad ką mes galėtume padaryti. Vienintelis dalykas, kad iš tikrųjų visada reikėtų mano galvą arba prezidento arba vykdomai valdžiai kalbėti su FIFA arba UEFA, nes aišku, Seimo nariai visiškai kitas statusas ir taip toliau. Beje, jeigu mes sakom, kad nerūpi, mes esam neteisūs, ta pati vat būtent už futbolo ateitį Seimo narių grupė, jie yra pasisakę ir netgi raštų yra pasisakę klausimus, teikia federacija ir taip toliau. Kitas klausimas, kad ten visiems yra daugiau mažiau nusispjauti, kažką formaliai atsako ir taip toliau žmonės įsivaizduoja, kad jie gyvena valstybėje, kad čia jokio reguliavimo nėra ir jie gali atvirai mesti iššūkį, ar ne? Tai tą iššūkį valstybė turi priimti. Ir antras dalykas, tai yra, sakau, spaudimo klausimas. Mano galva, tas spaudimas tikrai ypač po šeštadienio jisai tikrai didės ir tada jau, sakykim, taip, dabar yra rinkimai, dabar bus daug kontekstų, bet tada atėjus, aš manau, kad į darbotvarkę neįsitraukti Lietuvos futbolo federacijos klausimo, tada bus klausimai jau ir patiem politikam. Kodėl jūs tai ignoruojate, ar jums tai tikrai nerūpi? Supratau. Tai palinkėkim, kad tie laikai greičiau ateitų. Galbūt Pauliui pasiseks šeštadienį. Galbūt reikės kitų priemonių. Ačiū jums, kad su manim kalbėjotės. Ačiū už jūsų laiką. Ačiū žiūrovams. LRT.lt tinklalaidė Čempionų pietus pasiekiama mūsų interneto svetainėje, YouTube kanale ir tinklalaidžių platformose. Viso geriausio.